Mane sakė, tu laikus aš aukštas, reiškia, nu tai gal todėl, kad nu tai gal todėl, kad tu negražiai atrodo. Vyrų ūgis yra gražu. Gražu, kada vyras aukštas. Čia nekritik. Nu, o kas atsitiko? Ar atsitiko tai? O ko tu būna? Taip niekad nebūna. Viskas tvarkoj? O kaip tavo tas antrasa gerai? Dėkui. Na, tu dėkui. Tu dėktuvėlė šitą. Dėkui.
O kur tu bėgioji vidurį kėdėlį iš vidurį mūsų repeticijos? Kas nutiko? Aš paskubiu prireikia. Sakrušinti. Va, ir neišėjimo mūsų grotą. Gerai, tada pabandom antras kartas, gerai? Antras kartas ir iš karto jūsų to. Palauk dabar savo į kuletėlę, palauk. Antras kartas. Pasiruošęs? Iš karto.
aš. O mane ir, mane ir graužia tas dalykas, o kur dėsi jo? Gal neapsimoka gaminti daiktų? Pirkėjų ne taip daug, mažai. Gal kam nors padovanosi, bet nežinau jau kam gal, ar, ar bus kam padovanoti. Ateis kas nors praktikančių kokių jo, gal kam ir galėsi. Jo, gal. Gal galiu padovanoti vyrėjams, kurios dirba čia šitose namuose. Nežinau, gal galiu, o jeigu jos turi, tai ką, gal jos turi, va tokį šaukštą. Nelabai. Nesigauna. Vis peikiam, peikiam tą žiemą, kad šilta, šilta jo. Ant vasario prašau. Dabar šalta. Dabar šalta. Buvo šilta negerai, dabar šalta negerai. A man patinka, kai tokie žiemą. Man irgi patinka. Aš noriu atsipūsti, pailsėti. Ar tu atsipūsk, atsipūsk. Jau gana man dirbti. Gerai, gerai, gerai. Aš jau pavargęs. Atsipūsk, atsipūsk. Čia atsipūsk. Jau neišės labai stipriai, jau pavargęs. Jūs atsipūsk, atsipūsk. Esu mėgėjęs, toksai svajotojas, toks mėgėjęs esu jo, toks. Prašiausiai mėgstu svajoti, kad su kau nors bendraunu kalbuosi. Jo. Pasistoti, pavyzdžiui, Baltiją. Va čia valtis ir pasirkluoti, o mes tik pirmas. Arba tinklą mes iš valties, jo meti tinklą ir žuvauji, pavyzdžiui. Tėvė, kuo vaidinsim? O vaidinsim... Kuo mes vaidinsim? Vaidinsim vienoj bažnyčioj, Lazdynuose. O, ir važiuosim į Kauną. Du kartus vaidinsim. Į Kauną? Taip. Pasiginuodasi. Negali vėlgi, oi koks medis, nepasiduoda, nepasiduoda, vėlgi viršų kyla, tu pažiūrėk koks medis. Oi Martinai, čia dar galėtų daro, o čia vėlgi ir nukrito.
labai geri medžiai buvo, jo. Kaip tu va dabar va, galvoji, nori būt poetas, nori svajoti. Išliet save. Išliet, jo. O galbūt artistų nori būti irgi. Labai gerai vaidinti, jei tu labai gerai darai. Tau nepadeda teatras? Teatras tai kažin. Kažin padeda, ne? Bet tu puikiai darai, tu tuo metu apie tikrai apie nieką negalvoji. Padeda, mėtymas į krepšį man padeda. Tau vat, konkretus fizinis darbas labai. Man padeda. Taip. Aš... Nu, bet žiūrėk, vat, eilėraščio kūrimas, tai nėra fizinis darbas, bet tu kūrybo išsilieji. Tu sakai, vat, fizinis, bet vat, tau eilėraščiai yra labai daug, poezija tavo. Jeigu labai ką mąstau, tai noris įsilieti. Nu tai va, tai tau padeda ne tik fizinis darbas, bet ir kūrybinis, o priešinimai vaikyksta. Rimas. Rimas. Rindiliau, Rimas. Tai va. Akutis. Rimas. Dabar viskas, dabar geriam kavą. Jam pilną pripilti, jo, kad jis nedurniotų. Pilną. Pilnesnį dar. Taip, Martynė. Jam stiprios negalima gerti. Laiko. Как мама. Lengvas gyvenimas yra sveikiatis, negu nu, visą laiką su filosofija. Religija, filosofija, tai tik tai sunkiau nuo to. Blogai filosofuoja. Kankina tik, kankinimas tik tai išėna pats savęs. Lengvas gyvenimas yra sveikas. Pakartojom dar kartelį, gerai? Lietuviais esame mes gimę, lietuviais norime ir būt. Ta garbę gavome užgimę, jei ir neturim leist pražūt. Šaunuolį. Lietuviais esame mes gimę, lietuviais norime ir būt. Ta garbę gavome užgimę, jei ir neturim leist pražūt. Taip, teisingai. Na, pabandom su muzika? Pabandom. Pačią pradžią reikia. Lietuviais esame mes gimę.
секс. Šviesos, ar ne viskas matosi, galima bus išsirinkti laką, kokį norėsi, ne? Nu, pažiūrėsim, ar gražiai valgysi. O kodėl laką ir neįsiplauna? Dar reikia valytis. Kad sėgutė klausimą, kaip plauni kainatį, kodėl laką ir neįsiplauna? Kodėl lakas neįsiplauna? Kai pavyzdžiui, kalbė savo. Kodėl dėl to, kad jis lakas tam ir padarytas, kad nenusiplautų. Buvo man trupikas, šukuosena padaryta. Jo? Už 15 litų. Prie senelių vestuvės antrųjų. Jo. Buvo senelių antrųjų vestuvių. Kuo čia? Jo, ir taip labai gražiai tapo, nu padarė tą šukuosenas. Taip, jis gyvena kartu, kai gyvena. O čia gerai, kai gyvena, kai gyvena kartu. Jis reikia nešti susilapo, reikia. Gerai. Turbūt tik tai per daug nenutrumpikit, kaip muzikantui, žinote, paskui ne pasonas bus. O ką tau reiškia grožis? Nuotaiką pakeliu. Nuotaiką pakeliu, kai gražėsi. Uh-huh. Ir visi sako, kad tu esi graži. Man šiaip patinka va, kosmetiką. Atsiūrinėti, ne? Uh-huh. O kvapai patinka? Ką? Kvapai patinka. Uh-huh. Ir pačiai viską išmėginti patinka, ne? Ir dar kitus padažyti patinka.
Ne, baisu. Bijau kitų žmonių, kitų žmogų atveidę tą gadį. Bet aš žydama. Gerai? Nori lakadai šitą. Žiūrėk, yra dar va čia tokia spalvelė ir yra va šitos, kurios nori. Tai šitos nori. Aš taip ir galvoju, kad šitos norėsi. Taip kažkaip palaukti. Tai reikia mums rasti grožį. Apie grožį negaliu gyventi. Jeigu grožį nėra, tai mirkit apie jį. Jeigu grožį yra, tai gyvenu. Ir gyveni. Tak, šitas patinka. Baisus, baisus spalva. Atgauti. Jis Jonas. Vardysimės, tu norėjai, kad tau tvirtai laikytų, tai aš manau. Save matai? Kuo to save? Kad tu galvą taip laikai? Šiaip stovi. Ačiū. Ir kaip grožis. Labai gražu. Gražus labai. Verta buvo stengtis, taip? Tama čia buvo. Puikiai atrodo. O, Jūratė kaip faina atrodo. Aha. Jie man jau tai neišsivaksti. Apel sūkna į žigutę. Ar silnai, ne? Aha. Aš jūsų stipriu. Palauk, neprigyk. Aš čia taip pamačiu stipriau. Galvom įsidė. Nu, šauvalė. Jis būtė, tu net man įsidink. Imk išsirink, ką tu čia nori, aš tik tai šukas paimsiu, gerai, bet tu jau rinkis, gerai? Jūratė, man šeštadienį spaukia laiminga diena, brožį grįžta. O, džiaugiuos, atsmeldžiu Dievą, kad sveikas gyvas grįžta. Tai jau grįž. Tai kogi dabar ten? Grįž, žinoma, dovanų turbūt labiausiai laukia. Sako, prosiu, telefon, jau tik neraudok, jau tik tai vieną dieną, vieną vakarą pabūti be manį. Tau tai brolė sakė? Mhm. Man telefonu kalbėjo. O, skambinu. Tai ar atostogoms ar visam laikui? Šitą, jisai buvo, tenai buvo įmažiavę darbo ieškoti. Ir rado? Rado, mne nepatiko grįžti, apsigalvojo. Tai kadangi šeima yra čia, tai yra žinoma. Balandžio mėnesį. Išvažiavo, ne? Ne, grįšiu į šeštadienį, be balandžio mėnesį žmona laukėsi. Pavukas auga. Tu gal geriau pasižiūrėk, dabar jau pirmą į veidrodį iš tono. Palauk. Nelabai matosi, tu pasidėk. Ar gerai? Tai gražiai atrodai. Patinka? Nu, jau tik papa. Jaučiu. Oi. Švęsti Valentino dieną? Žinu. Padėsime nuo labai gražaus eilėraščių, kaip parašė Martyna Šimkus, kitą Valentino dienai. Aš taip išmačiau, reiškia, kokia meilė yra laiminga, o jeigu byli kas nepriklauso, tai jau čia meilė nelaiminga. Nu, štai. Jeigu byli. Jeigu myli, siela dainuoja, jei myli, draugą iš didžiai triumfuoji, jei myli, draugę nugrimsti, nukuoli, tačiau taip dušę beprasmiškai kloji. Mylėki tą, kas tau te priklauso, bet ar širdis ko kito gal trokšta. Ramybės laimės taip reikia linkėti, kad nuo kitos meilės netektų klėdėti. Давай, давай.
Ačiū.